Variklis tai jau beveik surinktas, bet visokiausių smulkmenų liko. Va šita va smulkmena yra pati didžiausia, tai yra įsiurbimo kolektorius. Nu tada, kai variklis sugedo, tai su juo nieko nedariau. Na, gulėjo lentynai, tai dabar reikia nuvalyti tarpinės senas, paruošti paviršius, nuplaut, nuriebalint. Paruoš dažymui. Dažymas paprastas dalykas, greitas, bet paruošimas ilgai užtrunka. Na, va, paruošiau. Beveik paruošiau. Užkamšom skylės, kurios nereikalingos. Ir va. Kelios minutės. Purkšt, purkšt. Viskas. Baigta. Na va. Grožis. Na, tai vengdamas savo baisiausio košmaro, tai yra užlūžusių ir užstrigusių varžtų, tai visur patepsiu čia su. Na, aplink vandens tuos kanalus reikėtų uždėti. Norėjau pasakyti, uždėti hermetiko, nes šiek tiek paviršiai iškoryja ir baisu, kad vanduo nepatektų į tepalą. Uždedam naujas tarpinės. Pritaikom gražiai, šitoje vietoje dedam hermetiką, taip rekomenduoja, ir iškilminga dalis. Visus varžtus sutepu su vario tepalu, kad nenulūžtų ir neužstrigtų jie ten. Įsiurbimas 23-25 foot poundai. Užvaržom pagal specifikaciją ir su įsiurbimu kolektorium baigta. Čia jau anksčiau paruošiau dangtelius, vadinamus rocker arm covers, tai yra voštuvus virčių dangteliai. Spaustuviai paruošė man tokius lipdukus. Paulius sumaketavo. Panašu į tikrą. Na ir pagaliau atėjo laikas ir dar vieną siuntinį išsipakuoti. Buvo toks, dabar šitoks. Tai yra vandens siurblys, vandens pompa. Laikinai buvau prisukęs ilgais varžtais. Taigi čia reikia turbūt man aplinkui visur po truputėlį uždėti to. Tai yra dėl to, kad dalis pertvarų išrūdyja. Tepaliuko. Tarpinė šita. Šitą padarysiu. Dangtelis. Dangtelis prisitvirtina dviem atskirais varžtais, o paskui viskas susisuka bendrais varžtais, kurių skylės vėlgi patepu. Pritepiau varžtą. Na, tiesiog prisisuka vandens pompa. Į savo vietą. Dar šiek tiek dažymo. Generatoriaus kronšteinas. Jis kartu prispaudžia ir vandens pompos vieną kampą. Termostato gražus blizgantis.
termostato korpusas. Siutom jo tarpinę, varžtai patepti. Dviem varžtais prisisuka paprastai. Vandens pompos škyvas, skrėmulys. Alkūninio velnio skrėmulys. Prieš sumontuojant generatorių reikia jį išardyti, perrinkti, peržiūrėti. Na ir aišku, padaryti gražesnį. Štai jisai čia mažais gabalais išdėliotas. Ir pasimato tikras vaizdas. Daug tenka užmaskuoti dažant, bet po to vaizdelis visai kitoks. Na ir surinkam. Tai jisai pilnai paruoštas sumontavimui. Ir ant to kronšteino užtupdom tą generatorių. Varžtas kaip ašis. Vietoje dirželis, įtempimas dirželio ir šita dalis jau kaip ir baigta. Perinam prie paskirstytojo. Ne naujas čia, nors ir dėžiai, bet taip jisai buvo saugomas nuo vasaros. Irgi išardytas, nudažytas, netgi šitie laikikliukai dangtelio ir tai nudažyti. Ir taip vadinama babina, aukštos įtampos transformatorius. Ir pats korpusas. Patinka man atrasti po apačią tas etiketės. Visokias smulkias detalės. Paruošto detalės galima surinkinėti. Sudedam vidinius komponentus. Čia tarp kitko jau nebe mechaninis pertraukėjas, o elektromagnetinis. Čia sumontavo prailginimą tepalo slėgio davikliams. Jie bus du. Benzino siurblys. Irgi perinkau, patikrinau. Viduje nieko ypatingo neradau. Dvi membranos. Ir dar viena membrana viršuje, iš viso trys. Dar išplaunam,
kur liko nešvarumų. Ir štai šitas stiklinis indas pasirodo vien tik tam, kad įsitikintų, kad membranas nekiauros. Jis visada turi būti tuščias. Statom siurblį į vietą, naują tarpinę, priveržiam. Dar vienas komponentas baigtas. Na ir tie tepalo slėgio davikliai. Vienas tik lemputė įspėjamai, kitas, kad matyt, koks iš tikrųjų yra slėgis. Tepalo filtras. Ir sutepimo sistema yra užsandarinta iš visur. Galima pilti tepalą. Pilam civilizuotai per piltuvėlį, bet atsibosta laukti ir darom paprasčiau. Aš tai šitai. Tada išbandom naują dalyką. Pasirodo, tepalo siurblį galima pasukti su drėlė ir pravarinėti tepalą per visus kanalus dar iki tol, kol neužvestas variklis. Tai jis jau čia išsiveržė. Statom pertraukiją į vietą. Nėra taip paprasta, kaip čia parodžiau. Daug aš čia vargau ir dar neaišku, kaip man ten pasisekė su uždegimo kampo pataikymu. Ruošiam vietą karbiuratoriui. Susukam atgal špilkas, smeigės, tarpinis. Dar viena dalis paruošta ir nudažyta jau iš anksto. Ir karbiuratorius. Pajungiam į vadinį benzino vamzdelį. Prisukam taip vadinamą babiną, aukštos įtampos transformatorių. Laidai nesudėtingi, bet jų vis tiek yra. Įtampos reguliatorius pritvirtinamas prie korpus. Jėgos pliusas iš generatoriaus. Babiną prijungiam. Daug žiūrėjau aš savo filmuką kairdžiau, kad nesumaišyčiau. Tai yra antras epizodas, kur nufilmuota, kaip viskas buvo sujunginėta iš pat pradžių. Prisijungiam prie karbiuratoriaus. Žemės laidas. Minusas. Generatoriaus užjadinimo laidas. Aptvarkom, kad nebūtų palaidų labai daug kilpų visokių. Taip vadinamo gazo kronšteinas ir laikikliai, kurie laiko jungtis laidų. Uždegimo varža. Na ir perinam prie aukštos įtampos, tai uždedam dangtelį paskirstytojui. Uždedam tuos dažytus laikikliukus, kurių nieks net nepastebės tikriausiai. Pritvirtintam pakelimo kilpas, už kurių galima pakelti variklį esant reikalui. Ir prie jų prisisuka ir aukštos įtampos laidų laikikliai. Centrinis laidas iš babinos į paskirstytoją. Antros galvos aukštos įtampos laidai. Kad visos veiktų, reikia išbandyti, tai prijungiu prie starterio masės laidą. Padariau tokį trumpą perėjimą.
Ir nuo akumuliatoriaus minusas paduotas į starterį. Starterio paleidimo relė. Ir... Kompresijos testas. Beveik 11. Na, reikia pripažinti, kad čia pats geriausias cilindras, bet visose virš 10. Sudedam žvakes naujas. Žvakės originalius čempionai buvo, bet čia bus NGK pakaitalas. Visas jas sudedam į krūvą ir užtrumpinam į minusą, kad nesudegtų bobina ir kad galima būtų pabandyti kibirkštį. Na ir va, improvizuotas skydelis valdymo ir jis veikia. Kibirkštis puikiai matosi, yra, tai geras ženklas. Na ir lieka dabar užkamšyti visas paskutinės skylės, kurios yra aušinimo sistemai. Tai čia uždedu išleidimo drenavimo ventilį ar voštuvą, kaip čia pavadinti dabar. Kitas yra kitoje pusėje toks pats uždėtas. Na ir sujungiu siurblį su termostatu, uždedam žarną, užveriam, užsandarinam ir praktiškai variklis parengtas bandymams. Dabar belieka man nustatyti uždegimo kampą, bet tam aš neturiu stroboskopo, laukiu, kol jis atkeliaus ir galbūt pavyks sekantį kartą užvesti. Kaip man tai pasiseks padaryti? Kitame epizode.